Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Su jumis Vyriška virtuvė. Здравствуйте, друзья из ближнего зарубежья. Среди наших подписчиков есть и латыши, и белорусы, и русские, и украинцы. Сегодня мы будем вас знакомить с литовской кухней. Там внизу нажмите субтитры и наслаждайтесь этим видео. Šiandien gaminsime žemaitiškus blynus pagal receptus, kuriuos žino mama. Žemaitiški blynai bus trijų versijų. Su mėsa ir sūriu, su varške ir su baravykais. Žemaitiškus blynus gaminsime šitoje krosnėje. Tikslią recepto sudėtį skaitykite video aprašyme. Šiam patiekalui reikės tešlai virtų bulvių, miltų, krakmolo, kiaušinių, druskos, aliejos, įdaras su mėsa, virta vištiena, svogūnas, sūris, įdaras su grybais, baravykai džiovinti, svogūnas, įdaras su varške, varškė, kiaušinis, mairūnas ir bazilikas. Reikės druskos ir pipirų. Padažui reikės sviesto, grietinės ir krapų. Nulupame virtas bulves. Sumalame bulves. Sumalėme bulves. Dabar darysime tešlą. Įdedam druskos. Sudedam miltus. Sudedam krakmolą. Įmušam kiaušinius. Įdedam pipirų, valgomą šaukštą aliejaus ir dar kartą išmaišome. Uždengiame ir einame daryti įdaro. Tam, kad padaryti įdarą, reikia sumalti išvirtą vištieną. Pasiruošėm mėsos įdarą, dabar pasiruoškime grybų įdarą. Grybus sumalame. Apkepsime mėsos įdarų svogūnus. Įkaito aliejus, silydė sviestas. Apkepam svogūnus. Apkepė svogūnai, šiek tiek apkepinam mėsą. Įdedam pusę šaukštelio druskos. Įdedam pipirų, pipirai pagal skonį. Dabar pabaigiam ruošti grybų įdarą. Sudedam svogūnus ir apkepinam. Sudedam grybus. Baravykai iš vakaro buvo užmerkti, nuvirti. Dabar apkepinam. Įdedam nepilną šaukštelį druskos. Pipirų pagal skonį. Apkepė grybų įdaras. Pertrinam varškę. Įdedam pusę šaukštelio druskos. Įmušam kiaušinį. Sudedam mairūną ir baziliką. Čia bus mūsų trečias įdaras. Žemaitiški blynai su trim istorijom. Su mėsa, su baravykais ir su varške. Kai išsikūrens keps blynus? Galima žemaitiškus blynus kepti keptuvėje ant aliejaus. Galima iškepti ir orkaitėje. Mes kepsime pečioje. Formuojame žemaitiškus blynus. Kad neliptų, rekomenduojam pavilgyti rankas į aliejų. Įdedamas įdaras, mėsa ir sūrio. Formuojam blyną. Vieną jau žemaitišką blyną turime.
žemaitiški blynai su mėsos įdaru ir sūriu padaryti. O dabar formuojame žemaitiškus blynus su grybų įdaru. Dabar darom su varške. Išplakėm kiaušinį ir patepam. Išsikūreno krosnis. Laipsnių temperatūroj kepti kažkur 20-30 minučių. Kokia ten temperatūra nežinome, tiesiog po 15 minučių pažiūrėsime, kas ten vyksta. Po 15 minučių ištraukiame ir apverčiame. Ir šauname dar 15-20 minučių. Uždarome. Pagaminom žemaitiškus blynus. Šitas yra su mėsa. Šitas yra su varške. O šitas yra su grybais. Padažas yra grietinė, sviestas ir krapai. Ragaujam. Galiu pasakyti, klasika yra klasika. Yra nuostabus, žemaitiški, lietuviški blynai. Čia, žinokit, yra apsivalgymas. Mėly mūsų kanalo žiūrovai, prenumeruokite mūsų kanalą. Jeigu norite gauti pranešimus apie naujai išeinančius video receptus, paspauskite ant skambučio. Kviečiame ateiti į mūsų Facebook'o grupę Pasaulio patiekalai gaminame Kazane. Ir visiems skanaus ir iki kitų kartų.